O, hallo, sveiki visi, mes čia atvarėm į Vilnių, į Vibe liftą, nes man reikia Vibe. Su manim yra... Yra dėdė Antanas. Jau praėjo 10 minučių ir mes jau pavargo. Oho, kaip big. That's what she said. Tik mano valia, esu kiek kitoks nei visi, tai esu aš. Ok, ar jūsų daug, ar jūs šįryt pasiruošę šiek tiek patūsinti? Bet ir išmokti iš atrodo gingo, nes mes turėsime muzikos, mes turėsime šokių ir veikas abejonės šiai yra pats geriausias vakarėlis mieste. Nuo pat ryto. Nuo pat ryto, sveiki. Ar čia visi draugiškai, ne? Ar mes visi draugiškai Karolinai mes gynau? Antano number one fan. Pozuokit, pozuokit. Gerai. Su manim tai nieks nesifotka. Ei, Nikai. Na? Aš noriu tavo finis. Finis. Italijon. Kaip Comic Con Baltics, mes su Niku esam together ir einam eksplorint. Jo, einam, žiūrėsim. Nieko nežinau, Nikai. On regert. Alaus. Verygą nesustabdys. Nu tai va, kodėčiau mes čia esam. Hoho, iš kur mes tokie high definition? Jo, kas per quality? Mes ką tik važiavom su vėlė taksi, nusipirkti kamerą, nes man žiauriai nervino filmuot su blogo kokybė, nes yra Canon EOS 70. Thank you.
šokiai pavargo, tu kaip viskas gerai, jokio nuvargo. Nu žiaip, čia kaip jauties. Cool, esu pilnas vaibo. Taigi mes dabar atvykome į Vilniaus Antanai, kaip ištart? Katedra. Tikrai buvo labai smagi diena. Labai sorry, kad vlogas labai trumps, nebuvo ką tam filmuot, bet buvo žiauriai fun. Šiandien su manim buvo Antanas. Sveiki. Paulė. Ir Nikas. Jų Instagram'is galite pamatyti description. Čiau.